girdite tiesioginę transliaciją iš Kirtimų gatvės sostinėje. Ankstų rytą apie 7:30. Čia įvyko didelė avarija. Matote jos dabar padarinius. Deja, vienas vairuotojas yra žuvęs. Na, o jeigu trumpai, aplinkybės buvo įvykio tokios, kad automobilis Škoda išvažiavo iš šalutinio kelio ir nedavė kelio pagrindiniu keliu važiuojančiam Volkswagenui. Štai šitam užtrautam jau ant evakuatoriaus Volkswagen Charan. Automobilis buvo smūgis į vairuotojo pusę, labai galingas smūgis. Ir Škodos vairuotojas žuvo iš karto. 55 metų vyras, taip suniokoti ir kelio ženklai. Vis dar įvykio vietoj dirba policija, nors jau nemažai laiko praėjo. Smarigliuoja pareigūnai, bet kamštis, spūstys transporto yra nuo Galvės gatvės, praktiškai jau čia pasukti nebeįmanoma. Nors toliau eismas Kirtimų gatvė, kur yra aplinkelis, matome, važiuoja mašinos be vargo, bet lygiai grečiai eina lygiai tokia pati, tokio pačio pavadinimo gatvė, irgi Kirtimų gatvė. Ir čia jau eismas yra komplikuotas, nes dar ant kelio automobiliai, Šaranas jau pakrautas, o Škoda dar apžiūrimas, buvo žymima vieta, greičiausiai buvo ir dronas keliamas. Kol mašinos nebus patrauktos, spūstis yra maždaug Kirtimų gatvėje apie 1,5 km. Nusidriekusios iš lėto labai juda automobiliai, vieną kitą leidžia pravažiuoti, bet vieną tik tai metrą kitą pajuda mašinos. Todėl kažkokį tai turėtume atrasti aplinkelį, jeigu manot važiuoti Kirtimų gatve. Na ir atvažiuojantis nuo Gariūnų pusės, greičiausiai gal ir prašoktų šitą atkarpą, bet jeigu sukate iš Galvės gatvės, iš Trakų plento, dabar vadinasi Abiejų Tautų Respublikos gatve, tai čia nepasuksit, nes stovi visas sunkusis transportas ir matote, vieną kitą tik tai pravažiuoja, vilkiką praleidžia. Tuo metu iš kitos pusės vėl formuojasi, kiek tik akis mato spūstis. Eismas vyksta tik tai viena pusė, viena eismo juosta. O kadangi, kai minėjau, mašinų stovė apie 1,5 km ilgio susidariusi spūstis, tai visas tas judėjimas vyksta lietai. Tuo metu mes pasinaudoja laisva akimirka, pažiūrėsim, kaip tai atrodo iš šono. Taip, įvykio vietą iš šono ir štai ši Škoda Fabia. Pagal policijos informaciją išvažiavo iš šalutinio kelio, nepraleido Šarano važiuojančio pagrindinio keliu. Vairuotojas gavo smūgį į savo dureles. Smūgis buvo labai galingas ir vyras mirė iš karto. 55 metų vairuotojas Fabijos. Na, ir antrą automobilį ką tik išvežė evakuatorius. Jau bus mažiau kamščių. Jau viena juosta daug maž pralaisvės. Gal judėjimas vyks kiek sparčiau, bet tikrai nebus normalus. Ir pakartosiu, tai yra lygiai greti gatvė, Kirtimų gatvė, aplinkeliui, ir jos yra tas pats visiškai pavadinimas Kirtimų gatvė. Bet čia išsidėščiusios yra bazės, įmonės, sandėliai, o nelaimė įvyko prie promo bazės. Matote pavadinimas ir tiesiai išvažiuojant iš šitos teritorijos ir susidūrė mašinos.
Štai kokias pustys dabar driekiasi. Iš vienos pusės neką trumpesnė yra iš kitos. GPS parodymus. Tai pusantro kilometro buvo spustis. Greitai nesumažės. Tokia rytinė situacija sostinėje. Būkite atsargus. O išsameu apie šį įvykį galite paskaityti portale delfi.lt. Aš Jaunius Matonis, dėkoju Jums už dėmesį.